Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Šiandien savaitės rungtynės LKL čempionate. Klaipėdos Neptūnas prieš Vilniaus Lietuvos rytą rungtynės Bilbao. Matėte, kaip solidžiai rungtyniavo tame mače Lietuvos ryto komandos krašto puolėjas. O čia Martyno Mažeikos dėjimas šūvį buvo netaiklus. Čia dar vienas prasiveržimas prie krepšio ir Martynas Mažeika išrašo rezultatyvų pergalę. Matai, kad 11 žmogus yra Aitis Pilauskas, kuris nežaidžia tikrų minučių. Čia kėlinio viduryje, man atrodo, 4 dvitaškis iš viso buvo visą komandą pataikysi. Štai čia jau. Čia vėl įspraustas į kampą Deividas Loganas. Larry Drew perima kamuolį, pamato bėgantį Arvydą Šikšnių. 2 taškai ir pražanga. Veržiasi į kairę pusę. Perdimai prie tritaškio linijos. Jimmy Baronas. Čia jau per rankas. Aukšta trajektorija. Pats Džerajus Grantas neišnaudojo šio šanso. O čia Drew Gordonas. Na, jeigu kalbėti apie trijams, sekėsi ne itin gerai. Martynas Mažeikoje labai tas stogas. Drew vėl atitrūksta nuo Logano. Perdavimas komandos draugui. Čia vėl surandamas laisvas Martynas Mažeika. Loganas atšoka nuo Mažeikos. Dar vienas taiklus Deivido Logano metimas. Rungtynių arbitrai, bet dabar jau tai visi tie ginčiai nieko nepakeis, o štai šis metimas gali pakeisti viską. Mažeika šalia ir Mindaugas Kačinas stabdo prasiveržimą. Lapeto ir koks Grantas stogas. Džerajus Grantas išgelbsti komandą. Na, jeigu šitas blokas padės laimėti Klaipėdos Neptūnui, tai jis bus vertingesnis negu visi tie efektingi Lapetos. Boris Fischeris, Deividui Gailiui, Gailius, 3 taškai. Lietuvos rytas niekur trauktis neketina. Logano metimas šioje situacijoje, bet sprendimas kitoks. Lapeta gauna kamuolį, bet tikrai netokios atakos Lietuvos rytų reikėjo. Boris Fischeris turi prisimti atsakomybę, nes privalome jį ir sukritikuoti šioje situacijoje.